Labas, kreipiuosi į tave. Nes galbūt tu šiuo metu svarstai pildyti Kurk Lietuvai anketą. Aš esu Amerikos lietuvė, gimiau ir augau Amerikoje. 5 metų išvažiavau gyventi į Čikagą su šeima. Būdamas 19 metų išvažiavau studijuoti į Didžiąją Britaniją. Vis pasvarstydavau apie galimybę grįžti į Lietuvą. Tik tiek, kad nebūdavo tos drąsos. Aš visada mylėjau Lietuvą, prisipažinsiu, ir niekada nenorėjau išvažiuoti iš čia. Padirbęs ten, supranti, kad ta karjera nėra vienintelis dalykas, kas tau yra svarbu. Visą gyvenimą jaučiau, kad mane traukia atgal grįžti į Lietuvą.